Kelionė į Rumuniją. Nepaprastai svetingi žmonės, svaiginantys kalnai ir jų tarpekliai, puikūs keliai, susitikimas su lokiais, neaprėpiamos stepės, didžiuliai saulėgrąžų ir kukurūzų laukai, senovinių miestų liekanos, įspūdingi senamiesčiai, smėlėti juodosios jūros paplūdimiai. Tai ypatinga šalis Rumunija. Kaip niekad šiltas ruduo vėl išviliojo į kelionę. Šįkart į Rumuniją. Kelias netrumpas, per Lenkiją, Slovakiją ir Vengriją daugiau kaip 1000 kilometrų. Pirmoji nakvynė – senovinis Lenkijos miestas Liublinas, kurį pasiekėme vakarėjant. Pažintį su miestu pradėjome fontanais garsėjančioje aikštėje pavadintoje Lietuvos vardu, kurią spėjant iš daugybės suolelių mėgsta ir vietiniai, ir turistai. Aikštėje stovi paminklas Pilsudskiui ir obeliskas skirtas Lenkijos ir Lietuvos sandraugai. Pėsčiųjų gatve patraukėme link senamiesčio. Nors ši miesto dalis kelis kartus perstatinėta, iki šiol išlikę daugiau kaip pusė originalių pastatų. Labai įdomūs skirtingomis spalvomis nudažyti namai. Aikštėje prie katedros užsibūti ilgiau kviečia daugybė čia įsikūrusių kavinių ir restoranų. Labai įsimintinas Liublino herbas, kuriame pagrindinę vietą užima ožys, tad raguotojų simbolių mieste tikrai netrūksta. Artėjant sutemoms, miestas gyvas. Daug žmonių gatvėse, tikintieji vakarinėse pamaldose. Liublinas šimtmečius buvo itin svarbus Lenkijos ir Lietuvos santykiams. 1569 metais čia pasirašyti popieriai, įkuriantys Lenkijos ir Lietuvos sandraugą. Istorinė sąjunga įvyko Kazimiero Didžiojo laikų pilyje, kuri 17 amžiuje buvo sugriauta. Jos vietoje atstatyta pilis turėjo kitą paskirtį. Beveik 130 metų čia buvo kalėjimas. Dabar tai miesto muziejus, saugantis daugybę istorijų. To teraz musi Pani bez rączek delikatnie kupić, żeby zrobić miejsce na wisienki. To byli jakieś gardy? Wisienki są z alkoholem.
Vos prašvitus mes vėl kelyje. Antrąją kelionės dieną pervažiuojant Slovakiją planavome pasiekti Vengrijos Debreceną, nuo Liublino nutolusį daugiau kaip 500 km. Jei per Lenkijos autostradas prašvilpėm vėjų dėl siaurų, palopytų Slovakijos kelių, vingiuojančių per miestelius ir kaimus, judėjimo tempą teko mažinti. Slovakija ES šalis, tačiau paminklų įvairių pabūklų pakelėse sovietų kariuomeniai matėme ne vieną. Kai kurie jų karo su Ukraina kontekste netgi šokiruoja. Rusų tankas traiškantis vokiškąjį tigrą pastatytas vienoje pagrindinių sankryžų gali būti vertinamas dviprasmiškai. Važiuodami per Slovakiją pietų užsukome į restoranėlį, kurio nepasiklausus vietinių nebūtume suradę. Tiesą pasakius, truputį nustebino, jog kažkur atokiau gyvenvietės kaimo glūdumoje rasime tokią jaukią vietą. Daug pasipuošusių lankytojų, puikus aptarnavimas ir labai skanus maistas. Guliašo pasiėmiau urvą, išmesti į Šalkę, važiuojam po 100 km, nes pavalgyti sekmadienį, ir padu niekas nedirbo. 400 pravažiavom. Po pietų vėl pasileidome į kelią. Vaizdams greitai lekiant pro šalį, netrukus kirtome Vengrijos sieną. Rodos mažai kas te pasikeitė, tačiau iš gyvenvietės gėlynų ir pačios gatvės supratome, jog esame jau kitoje šalyje. Vingiuodami vietiniais reikšmės siaurais, ne pačios geriausios būklės keliais, galop pasiekėme Vengrijos miestą Debreceną, vadinamą gydomųjų terminių baseinų ir pirčių kurortų. Atvykus į nakvynės vietą išskubėjome į sveikatingumo kompleksą. Dengti ir lauko baseinai su skirtingos temperatūros, iš žemės gelmių trykštančių terminių vandeniu, įvairios kaskados, puikus būdas atsipūsti po ilgos kelionės. Po maudynių nemažiau įspūdinga vakarienė. Žuvis, keptas sūris su padažais, daržovėmis ir bulvytėmis. Vakarienės kaina panaši kaip ir Lietuvoje. Žuvies čipsų vadinasi. Patikai atnešė ir bulvių, ir žuvieščiai vyniotos, ir dar kažkokio tai padažų čia visko. Dabar galvoju, vienintelė problema, kaip visą tai suvalgyti. Nes atrodo, tai, labai išskiriama. Pasivaikščiojus po miestą grįžome į pensionatą, kuriame buvome apsistoję nakčiai. Ankstyvą rytmetį ekskursija po Debreceno senamiestį. Važiuojant automobiliu pagrindinė problema – parkavimas ir apmokėjimas. Parkomatuose informacija tik vengrų kalba. Buvome nustebinti vietinio vaikino geranoriškumu mums pagelbėti, net grynųjų siūlė. Netrukus jau vaikštinėjome po miestą, labai daug žalumos, didžiuliai medžiai gražiai prižiūrėti, karštomis dienomis teikiantys gaivų pavėsį. Daug skulptūrų, fontanų, solelių ir gėlynų. Labai švaru ir tvarkinga. Antras pagal dydį šalies miestas Debrecenas nuo viduramžių buvo vienu turtingiausių ir įtakingiausių Vengrijos miestų, kaip teigiama, nepripažinusių karalių ir imperatorių valdžios. Kažkada buvusią turgaus dabar centrinę aikštę kirta tramvajaus linija. Tai įspūdinga vieta, apsupta istorinių statinių, išpuošta ir išpuoselėta. Miesto simbolis – didžioji reformatų bažnyčia. Ji nėra prabangi.
Tačiau svarbi vengrams, nes būtent jo sienose buvo paskelbta Vengrijos nepriklausomybė nuo Austrijos karūnos. Viduramžiais klestėjusiai Debreceną gaisras nusiaubė 18 amžiaus pabaigoje, bet atstatytas miestas dabar visus pasitinka senoviškai gražus ir naujoviškai įdomus. Pasivaikščiojus po Debreceno senamiestį vėl leidžiamės į kelią. Vos išvykus iš miesto, kiek akiais užmato plyti mums neįprasti saulėgrąžų laukai. Ant aukštų kotų pasvirusios galvos pilnos sunokusių sėklų. Išvažiuojant iš Vengrijos reikia praeiti pasienio kontrolės postą, mat Rumunija Šengeno erdvei nepriklausanti šalis. Ir nuo čia prasideda mūsų kelionė po Rumuniją. Tai nepaprastai įdomi, įspūdinga, įvairialypė, nepelnytai neįvertinta, mus sužavėjusi šalis. Kelionės tęsinys kitoje mūsų pasakojimo dalyje. Lankysimės Oradėje ir Timišoaro senoviniuose Rumunijos miestuose. Jei patiko šis video, prašome paspausti nykštį į viršų ir tapti mūsų kanalo prenumeratoriais.